Laida pristato Snektą. Įdėmiai perskaitykite pakuotės lapelį ir vaistą vartokite kaip nurodyta. Naujiena – modernus reabilitacijos centras. Daugiaprofilinėje privačioje ligoninėje Vilniuje. Imunitetas. Kaip šią apsaugą nuo virusų dar labiau sustiprinti? Dailios kūno formos – tai ne tik grožis, tai ir sveikatos garantas. Šios ir kitos temos šį sekmadienį 9 val. Ryte laidoje Sveikas žmogus.